And the road and measures. Parodykit, ko turit. Gražą, ne? Aha. Pas mus dar tokių nėra. Pas mus tokių dar ilga nebūs. Ta pora mėnesių. Tu parodysi, kad čia ir su pašos katedra. Ir mums. Black Millennium Bridge. Čia man rodo. Ai, ne, va čia, jo. Na, čia per tuolį. Jo, hier, tai čia tiesiog. Žin. Tai aš va čia, va.